Labas rytas, chebra. Šiandien paskutinė diena Puškar mieste. Dar turiu savo transporto priemonę šiandien iki 12 valandos. Tai nusprendžiau dar paeksplorint. Čia važiavau iki miestelio kito. Toks kalnų kelias, vingiuotas, olose, iškapoti keliai. Vaizdai nuostabus, važiuoji, bet tai labai nesaugu, nes kiekvieną kartą gali ant kelio tau karvė išeit. Tai jos šiaip ir vaikšto, ir žmonės vaikšto, pakeliai pilna visokių taip vadinamų kavinukių, bet ten ta kavinukė tai du pagaliai, ištiesta kažkoks skuduras, padėta medžio gabalas kažkam sudėta, taip labai primityviai viskas. Tai bet kas gali kelyje atsitikti čia, reikia labai būti atsargiam, žiūrėti, kur važiuoji, nesidairyt, be reikalo susikoncentravus būt, nes kiekvienas nesusikoncentravimo akimirksnis gali tapti lemtingu Indijos keliuose. Tai pasivažinėsiu dar šiek tiek ir važiuosiu į viešbutį šiandien su japonu. Važiuosiu su taksi iki traukinių stoties. Kažkaip tai suėjo likimas, kad ir man ir jam vienu metu traukinys, o jisai jau turi taksą užsibukinęs. Tai sako, važiuojam kartu. Tai dar pasivažinėjom, patyrinėjom, atgal į viešbutį, kuprinę ant pečių ir į Agrą. Rytoj bus Taj Mahalas. Pridaviau savo motorolerį, kurį turėjau porą dienų. Tai sustojau į kavinę nusipirkti bananų lasį, nes vakarą gavau. Žiauriai patiko, labai skanus, bet meniu žiūriu parašyta bananų lasis 80 ir special lasį yra 200. Paklausiau, kuo skiriasi. Tai pasirodo, jie padaro su kanapėm, su žolė gėrimą. Sakau, ne, dėkui, man, sakau, paprastą darykit. Bet esmė tame, kad čia tokie dalykai vyksta, va, kaip Amsterdame gali keksiukų nusipirkti ar pyrago su žolė. Taip ir Indijoje gali va, kokteiliuką pasidaryti ir išeit lengvai apdujęs. Einu link viešbučio, tai dar kažkaip užsinorėjau užkas kažką greitai. Pasiėmiau dal pakwan, kažkoks patiekalas. Niekada neragavau, bet atrodo įdomiai, pabandysim. Tai patiekalas suėjo kaip per sviestą. Turi šiek tiek tokio saldumo, yra kukurūzų, nežinau kokių dar produktų yra. Ir saldumo, ir aštrumo. Tai va, to pats tas paplotėlis tai toks. Įsivaizduokit, kaip mūsų čeburėkai, tik tai, kad be mėsos. Tai geras, patiko, 40 rupių. 40 centų. Va, už manęs eina, nežinau kaip čia pavadinti, brahmanas, ar, vienu žodžiu, jų tikėjime toks žmogus, kuris atsisako visko, palieka šeimą. Vienu žodžiu, atsiskyrėlišką gyvenimą ir jisai yra tik tai išsilaiko iš maldų, aukų. Tai čia jų yra tokių nemažai, jie kaip atskira rūšis žmonių. Pas mus tai turbūt vadintumėm bomžais, bet čia jie tokie dvasiniai atsiskyrėliai. Dažniausiai jie tokie sunkaus charakterio būna, bet ne, jie nieko blogo nedaro, gyvena savo gyvenimą. Čia va jų irgi yra nemažai, bet tai nemažai iš jų lenda, prašo išmaldų. O ten yra toks senukas. Tai jisai eina savo ramiai, ne jisai prašė, ne jisai lindo.
gražiai šiam ten padaviau. Ant maisto kažką tai simboliškai. Va tokiem žmonėm kažkaip tai man negaila. O tie, kurie tempia už rankų, kažką siūlo pirkt, kažkur nueit, kažką tai pašventint tave, paskui pinigų reikalauna. Tokie man žiauriai nepatinka ir manau, kad tai yra neteisinga. Viskas, važiuojam link traukinių stoties. Paskutinės akimirkos šitam mieste. Ir už 1,5 valandos judėsim link Agros. Greitai mes čia susisukom. Turim dar valandą ir 20 minučių. Suoliukai užimta. Ant saulės kept nesinori, tai sėdim ant žemės. Turim traukinį tokį. Čia sako, kad su oro kondicionierium, bet tai man atrodo, kad oro kondicionierius yra čia. 6 valandas keliausim, tai pasiėmėm kažkokių tai saldumynų. Bandžiau išleisti 200 rupijų, bet nepavyko. Pilną maišą prisipirkau. Ai, tai čia pasirodo prie mūsų yra oro kondicionierius. Galima įjungti, išjungti. Labą vakarą. Esu Agroj. Nefilmavau ten tos kelionės, nes važiavau ne vienas. Su anglu tokiu keliavom, pakeliui viešbutį, tai dalinomės taksą. Atvykau dabar į viešbutuką, ką tik įsikūriau, pasirodo, ši Agroj bus tik tai vieną dieną, o rytoj iškeliauju į Varanasį, į šventą miestą vakare. Tai dabar yra, kiek čia mes turim vakaro, turim beveik 10:30. Kambarys turbūt pats švariausias ir šviesiausias iš visų, kuriuos esu turėjęs per šią kelionę. Netgi galiu su kojinėm vaikščioti per grindinį. Atrodo tvarkingai. Aišku, yra smulkių tokių niuansiukų nedidelių. Dušas, kaip ir visur, dušuose rozetės jau manęs nebestebina. Bet iš esmės atrodo gan padoriai. Turim 6:30 ryto, turbūt pirmą kartą. Taip anksti atsikėliau, miestas Agra. Išėjau ką tik iš savo viešbučio. O, žiūriu, kebra čia nemiega. Cold? Cold? Yes, sir. Where are you from? Lithuania. Yes, sir. Yes. Taj Mahal, I'll walk. Oh, no, sir. Please, sir, do your thing. It's okay. Sunlight, there is okay. Hello. Thank you. Nusivykšas tik siūlo pavežti. Gerai, einam link Taj Mahalo. Dabar 6:30, 7 valandą turi būti saulė. Blemba, užstrigo. Sakau, norėjau sakyti saulėlydis. Saulėtekis. Vis tiek tuktuko vairuotojas mane sugundė. Ryte šalta. Sako, sės paveši tai. Atvežė, nors būčiau ir atėjęs pats, bet miesto, nežinau, pirma diena, pirmas rytas. Čia blūdyt per šitas gatvelės, sakau, dar pavėluosiu iki saulėtekio. Tai einu. Čia sakė, kažkur apie 700 metrų paeit reikia, nes negali važiuoti. Sumokėjau bilietui 1300, gavau buteliuką vandens ir batų užvalkalus. Kaip vietiniam 250. Tai tokia šiek tiek neteisybė, bet mums 1300, jam 250. Apsauga praeita, nieko neėmiau, nes daug čia daiktų draudžiama, tai pasiėmiau tik tai su savim telefoną, viešbučio raktas ir kešą šiek tiek, viskas. Pasidariau kelis kadrus, bet nieko nesimato, rūkas ant tiek viską uždengia, kad matai, maksimum
nežinau, 50 metrų į priekį. Šitą šventyklą Tadž Mahalą valdovas pastatė mirus jo antrai žmonai, besilaukiant 14 vaiko. Ir jis ją labai, labai mylėjo ir po to nusprendė jos garbei pastatyti šitą šventyklą. Tai visi amatininkai pagal legendą, kas dirbo prie šito pastato, jiem vėliau buvo nukirsdintos rankos dėl to, kad jie nepakartotų niekada gyvenime tokio grožio, ką jie padarė. Priėjau prie Tadž Mahalo ir prisistatė vienas toks garbaus amžiaus jaunuolis. Pasisiūlė mane nufotkint. Aišku, aš žinojau šitą jų triuką senai, bet jisai žino vietas, geros nuotraukos, esu vienas, čia žmonių prašinėti kiekvieną kartą, o kai žmonės fotkina, tai kiekvieną kartą pasižiūri, tai tas blogai, tai tas negerai, tai ne taip atsistoja, tai šitas vyrukas žino savo darbą, žino vietas, pafotkino, pafilmavo, daviau šiam 100 rupijų, tai 1 svaras, pusvalandį gal su manimis ten žaidė, šokinėjo. Taip, kad nežinau, ar čia jis manim pasinaudojo, ar aš juo pasinaudojau. Čia turbūt šita vieta labiausiai fotografuojama viso Indijoje vieta. Tadž Mahalą aplanko kiekvienais metais apie 8 milijonai žmonių. Įspūdingas skaičius. Kaip 3 Lietuvos. 3 Lietuvos kiekvienais metais atvažiuoja vien tik pasižiūrėti šitą statinį. Beje, jo statybose dalyvavo apie 1000 dramblių. Tempė marmurą, atliko kitus statybos darbus. Tai kaip žmonės tais laikais sugebėdavo tokius dalykus padaryti su pagalba vien tik tai gyvūnų ir paprastų įrankių, stebina. Mane stebina iki šiai dienai. Beje, aplink Tadž Mahalą yra 4 minaretai, kurie išdėstyti simetriškai. Iš tikrųjų, čia viskas yra simetriška. Visi kampai bokštų yra simetriški, minaretai yra simetriški. Iš tikrųjų, tai biški šalta iš ryto čia atvarius. Nuo 7 valandų saulutė dar buvo nepatikėjus. Ir dabar tik tai dar įsidienot pradeda. Pasikvietė į tokią parduotuvėlę, šiaip tai iš tų suvenyrų neperku, bet pasiėmiau ant šaldytuvo magnetuką iš marmuro. Parduotuvėlė siūlo visokius šalikus. Pasižiūrėjau šalikų šitų 2000. Thank you, I bought already. Prašė 3250, sakau dėkui, nusimavinėjai, gerai 2000. Tai būtų ir už 1000 atidavęs. Turim tokią gatvės kirpyklą. Atrodo labai neįprasta. Bet čia pa žmonės normalu. Pasinaudojom indiškų barbershopų. Susipažinau, maladėc, jaunuolį. Šukuoseną padarė, nuskuto barzdą, pamasažavo galvą, nugarą išmasažavo. No, thank you, I'm okay. Straight. Tai sustoja pavežti, visi mane nori.
Tai viskas, išmasažavo nugarą, galvą su aliejum, nuskuto, sumokėjau 200 rupijų, 2 svarus už viską. Visai neblogai. Vėl pakliuvau į skruzdėlyną, kuris man žiauriai nepatinka. Trumpas pastebėjimas. Indijoje vienintelis būdas, kad šitie nevispročiai su motoroleriais ir mašinom pypsintys ir lakstantis nevažinėtų šaligatviais. Tai yra šalia kelio padaryti griovį, kurio nebūtų įmanoma pravažiuoti. Aukštis. Kaip beveik kaip iki kelio. Tai va toks yra vienintelis apsisaugojimo būdas, kad šitas šaligatvis, kuriuo aš dabar einu, nebūtų pilnas dviračių, motorolerių, mašinų, motociklų. Čia chebra važiuoja turbūt į darbą. A čia va taip dirba chebra Indijoje statybose. Tai negana to, kad iškasta grioviai, kad jos čia iš tos mašinos ir tuktukai ir motociklai nevažiuotų. Tai vis dėl to, kad eit šaligatviu, tai neįmanoma, nes prisistatė šitie prekybininkai visokių savo riešutų. Tai vis tiek, eini šaligatviu ir tau reikia eiti keliu vis tiek, nori, nenori. Tai gaunasi kažkaip ėjimas. O taip, eini keliu ir žiūri, kad nenudaužtų. Jie galvas tik va taip pakrato, jiem vienodai. Nu va, dar vieni iš gyvūnų, kuriuos galima sutikti einant paprasčiausiai gatvės. Baigėsi mano diena Agroje, aplankiau Tačmahalą, pasivaikščiojau, nieko labai čia daug nenuveikiau, o dabar važiuojam su tuk-tuk vairuotoju mano. Mažutis toks fainas, kaip žaislinis man šitas vairuotojas. Toks malonus žmogeliukas. Tai va, jeigu kas būsit Agroje, kvieskit šitą. See, my review, see. My review. Yeah, very good. I took video, now you can drive and watch to the road. See. Yeah, perfect. Very good. Tai vairuotojas vidury kelionę sugalvojo parodyti savo review, kaip jisai vertinama savo kompaniją. Tai jeigu kas būsit Agroje, drąsiai galit naudotis jo paslaugom. Fainas vyrukas. Tik tai labai dabar norėčiau, kad jis labiau į kelią žiūrėtų, kai vairuoja, o ne į telefoną. Ir kaipgi be indiškų bairių atvariau į stotį, o traukinys, žiūriu, 2 valandas vėluoja. Stende buvo parašyta, kad 2 valandžiukės. Tai vėl reiks šitoj mirkti autobusų traukinių stotį. Nuotykiai tęsiasi su šitais gyvūnais. Atsisėdau
laukimo vietoje traukinio, net nepastebėjau, kaip iš galo ištraukė vandenį bežionės. Nukniaukė vandenuką. Ir šiaip bandžiau laiptus praeit. Tai kažkokios tai agresyviosios. Vos pasprukau nuo jų. Taip, kad su bežionėm čia stotiniai juokai. Laukiu traukinio, čia Hebra susirinkus vyrina. Kažką vyrina, su bulgarkė brūžina. Gražu žiūrėti, veiksmas vyksta. Tai ką tik pranešė, kad dar vėluos traukinukas. Ir už nepatogumus labai atsiprašė. Sakytum, nuo to man lengviau pasidarys. Svarbiausia čia neužmigt stotį. O tai gali atsikelt ne tik be tašės, bet ir be rūbų, be triusikų, nuogas. Paklausykit, kaip pranešinėja, kada traukiniai atvyks, koks garsas būna. Man toks garsas primena, kai loterijoje kažkas laimi. Tuoj palaukit, bus tuoj. Girdėjot? Atrodo, kai loterijoje kažkas laimėjo. Labas rytas. Keliaujam link Varanasio, atsikėlėm Indijos traukinukę. Kas keista, tai ką tik išėjau iš vagono, ėjau į tualetą ir žiūriu, stovi tokia moteriškė su šautuvu. Taip net keista pasidarė, pasirodo čia geležinkelių apsaugos darbuotoja. Stovi su uniforma, šautuvas ant pečio. Pasišnekėjom, šiek tiek persimetėm keliais žodžiais. Nesiprašiau aš ten labai, kad ją nufilmuot, nes moteris su šautuvu du tokie nesuderinami man dalykai, nelabai prognozuojami. Tai šiek tiek pasišnekučiavom ir jinai nuėjo savo keliais. Atvykau į Varanasį. Man tokios minios žmonių nepatinka. Kažkaip tai atrodo, kad vėl bus kažkoks užterštas labai. Indijos mastais visi miestai užteršti, bet kuo daugiau žmonių, tuo didesnis tas užterštumas. Tai matant tokią minią, man iš karto toks expectationas apie miestą į apačią, į apačią, į apačią. Bet žiūrėsim, kaip bus toliau. Keista, išėjau iš stoties ir nei vienas vairuotojas neprišoko tuktuko, neklausė, kur esu, kur važiuoju, į kokį viešbutį. Keista buvo, tik sveikinasi. Tai pagavo mane tuktukas, važiuojam iki viešbučio su Hebranta. Sako, nežinau, kur važiuot, sako, sėsk į priekį, rodysi man navigaciją kelią. Tai va taip, va kažkaip tai susiglaudė lekiant su pacančiko. Teko pakeisti transporto priemonę, nes šiandien sakė, jis negali važiuoti su tuktukais. Prašė sumos 250, sakau, ką tu juokauni, pavežė mane 5 minutės, daviau 90 rupijų, atstojo.
Niekas negali manęs nuvežti normaliai iki viešbučio, vėl pavežė kažkiek tai gatvės uždaryta. Pasirodo, šiandien premjeras, ministras pirmininkas Modis Varanasi atvažiavęs. Kažkaip man su šito Modžiu nesiseka. Dėl raudonam forte negalėjau patekti, kadangi jis buvo atvažiavęs. Dabar į viešbutį negaliu patekti, nes jisai atvažiavęs uždarytos gatvės. Kažkaip po truputį man jau pradeda šitas Modis nepatikti, nes mano kelionės planus jisai kažkaip tai vis trikdo. Jau trečias šoferis link viešbučio pasamdytas. Gal šitas daveš iki galo, tikėkimės. Vienas atvežė, negaliu važiuoti, kitas atvežė, negaliu važiuoti. Dabar paėjau, trečias. Važiuojam, nužiūrėsim, gal šitas daveš iki galo. Varėjau iki viešbučio, susitikau savo seną pažįstamą Tošį. Ir jis šitam viešbutį pasirodo apsistojęs. Labas vakaras. Va, po dušo visas įkaitęs dar. Taip, sitvarkiau, šiek tiek daiktų susikroviau. Dabar derinau su savo Indijos pagalbininku, iš kurio pirkau pačią pirmą kelionę dėl tolimesnio plano, nes Goa mano planuose yra toliau. Tai dabar bus Varanasis, skrydis į Mumbajų už 3 dienų ir Mumbajui porą naktų ir iš Mumbajaus į Goa. Tai man reikia traukinių bilietų, man reikia Goa kur apsistoti, reikia atgalinio bilieto vėl iš Goa į Mumbajų. Tai visą šitą suderinom. Nuėjau nuo savo viešbučio gal kelius šimtus metrų. Tai čia pakrantėje toks veiksmas vyksta. Kas valgo, kas sėdi, kas šnekučiuojasi. Atidaviau savo rūbus į skalbyklą. Maybe I can get... My name Ramesh Kumar. What's your name? Ramesh Kumar. Ramesh? Kumar. Kumar. Okay, Ramesh Kumar. And what's it? Near Marwani Swasam. Near what? Near Marwani Swasam. Okay. Nusėmiau pinigų, susiradau rūbus iš Scouts. Dabar eidamas pamačiau kažkokį tai vegetarišką maisto restoraną. Ir užėjau aplinką, tai labai gražiai, švaru, tvarkinga. Ir kilsim į 5. aukštą, tai turi būti ir vaizdas gražus. Pasiėmiau talį, skanausim. Aš jau iš tos talius valgiau, man jie patinka, tai bus, manau, ir čia skanu.